Labas vakaras. Marijampolės televizijos eteryje laikas žinioms. Trumpai, ką laidoje matysite. Per tris savaitgalių dienas apskrityje 226 nauji koronaviruso atvejai. Savaitgalį užfiksuotas koronaviruso protrūkis dar vienuose globos namuose Marijampolėje. COVID-19 sergantiems ir rizikos grupei priklausantiems gyventojams paslaugas teiks mobilios medikų komandos. Lietuvos kariuomenės dienos proga apdovanojimai geriausiems Vytenio bataliono kariams. Savaitgalį registruotas koronaviruso protrūkis Marijampolės švenčiausiosios Marijos globos namuose. Nors įstaigoje nedelsiant imtasi visų įmanomų saugumo priemonių, vadovai neslepia, kad situacija labai pavojinga. Gyventojai rizikos amžiaus grupės, daugelis jų serga sunkiomis ligomis. Prašoma ir savanorių pagalbos, nes darbo rankų jau per mažai. Koronavirusas įsisuka į vis daugiau Marijampolės įmonių, įstaigų, organizacijų. Neseniai pasidžiaugus, kad nors ir su skaudžiais padariniais, bet situacija buvo suvaldyta specialiuosiuose socialinės globos namuose, savaitgalį koronaviruso protrūkis užfiksuotas kituose socialinę globą teikiančiuose švenčiausios Marijos globos namuose. Kaip telefonu informavo globos namų direktorė Zina Urbienė, šio ryto duomenimis čia serga 9 darbuotojai iš 32 ir 7 gyventojai iš 36. Anot įstaigos vadovės, globos namuose nedelsiant imtasi visų reikalingų priemonių saugumui ištikrinti. Visi sergantys gyventojai, tarp kurių yra ir labai sunkių ligonių ir onkologinėmis ligomis sergančių, sukelti į vieną aukštą ir atskirti nuo kitų. Su jais dirbantys darbuotojai dirba tik toje vietoje, naudojant atitinkamo lygio apsaugos priemonės. Pastarųjų, pasak direktorės, įstaigoje netrūkstam. Čia taip pat yra ir išnuomotas deguonies aparatas. Gyventojų lankymas čia buvo uždraustas jau anksčiau, taigi pašaliniai asmenys į globos namus nepatenkam. Todėl kaip ir kokiu keliu užkratas pateko į įstaigą, spėlioti sunkum. Epidemiologiniai tyrimą čia atlieka visuomenės sveikatos centro specialistai, kurie taip pat bendrauja su gyventojais ir darbuotojais, teikia rekomendacijas. Nepaisant pritaikytų saugumo priemonių, situacija globos namuose labai sudėtinga ir pavojinga, nes čia globojami gyventojai priklauso rizikos amžiaus grupei, turintys negalę, silpnos sveikatos, sergantys įvairiomis ligomis. Globos namų direktoriai prašo ir visuomenės pagalbos. Labai trūkstant darbo rankų, įstaigoje itin laukiami slaugytojai, slaugytojų padėjėjai, socialinių darbuotojų padėjėjai, norintys ir galintys savanoriškai prisidėti, padedant prižiūrėti globos namų gyventojus. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Marijampolės departamento duomenimis per tris savaitgalio dienas Marijampolės apskrityje ištirti nauji 226 koronaviruso atvejai. Iš jų Marijampolės savivaldybėje 115, Šakiuose 36, Vilkaviškyje 31, Kalvarijoje 28, Kazlų Rūdoje 16. Fiksuoti du nauji protrūkiai. 16 COVID-19 ligos atvejų nustatyta Marijampolės švenčiausios Marijos globos namuose, 6 Šakių ligoninėje. Savaitgalį apskrityje registruoti 3 mirties atvejai, mirė 2 Marijampolės ir 1 Šakių gyventojas. Vienas asmuo miręs nuo COVID-19 priklausė 50-59 metų amžiaus grupei, gretutinių ligų nenurodyta. Dar 2 mirties atvejai dėl kitų priežasčių, bet buvo nustatyta COVID-19 liga. Marijampolės ligoninė informuoja, kad per praėjusią parą buvo paimti 28 tyrimai dėl COVID-19 infekcijos. Šiandien ryte gauta 20 atsakymų, iš jų 6 teigiami, 1 darbuotojui, 5 pacientams. Šiuo metu Marijampolės ligoninėje serga 21 darbuotojas, 10 saviizoliacijoje. Ligoninės pirmajame ir antrajame vidaus ligų skyriuose skirtuose COVID-19 ligas sergantiems –
gydomas 41 vidutinio sunkumo būklės pacientas. Iš jų 36 reikalinga deguonės terapija. Anesteziologijos ir intensyvios terapijos skyriuje įrengtose 4 lovose skirtose COVID-19 ligas sergančių pacientų gydymui šiuo metu gydomi 3 asmenys. Marijampolės savivaldybės administracija skelbiamų darybų būdu perka žemės sklypą Marijampolės mieste grupinio savarankiško gyvenimo namams statyti. Reikalavimai perkamam žemės sklypui, esantis nurodytoje Marijampolės miesto teritorijoje, kitos paskirties vienbučių ir dvibučių gyvenamųjų pastatų teritorijos naudojimo būdo nuo 10 iki 30 arų ploto. Žemės sklypas turi būti kadastruotas ir įregistruotas nekilnojamojo turto registre. Žemės sklypo kadastrinių matavimų bylos arba žemės sklypo planas turi atitikti faktinę sklypo padėtį. Teritorijoje, kurioje yra žemės sklypas, turi būti nutiesti inžineriniai tinklai bei susisiekimo komunikacijos. Pasiūlymai su nurodytais dokumentais turi būti pateikti iki šių metų gruodžio 18 dienos. Pasiūlymai užklijuotame vauke su užrašu žemės sklypų pirkimo Marijampolės savivaldybės nuosavybin komisijai siunčiami registruotu paštu. Sveikatos apsaugos ministro nurodymu kiekvienoje savivaldybėje turi būti suformuota bent viena mobili medikų komanda, teikianti paslaugas COVID-19 sergantiems rizikos grupės asmenims. Marijampolės savivaldybėje tokias komandas nurodyta suburti kiekvienoje sveikatos priežiūros įstaigoje. Tikimasi, kad tai bus nuimta dalis krūvio nuo greitosios medicinos pagalbos, o ir pati pagalba pacientams bus efektyvesnė. Siekiant, kad pagalba sergantiems COVID-19 liga būtų kuo operatyvesnė ir efektyvesnė, sveikatos apsaugos ministro operacijų vadovo sprendimu, kiekviena savivaldybė turi suformuoti bent vieną mobilią komandą iš savivaldybės teritorijoje esančių sveikatos priežiūros įstaigų, tiek privačių, tiek valstybinių. Marijampolės savivaldybėje tokios komandos jau funkcionuoja ir jų yra ne viena. Mūsų savivaldybėje direktoriaus įsakymu pavesta kiekvienai šeimos klinikai įsteigti savo mobilią komandą ir aptarnauti gyventojus. Šiuo metu turime 16 pirminių asmens sveikatos priežiūros centrų ir kiekviena turi sudaryti savo komandą. Tokią mobilią komandą sudaro šeimos gydytojas, bendrosios praktikos slaugytojas ir slaugytojo padėjėjas. Komandos paslaugas gali gauti COVID-19 liga sergantys asmenys, besigydantys namuose ar socialinės globos įstaigoje, priklausantys rizikos grupei. Rizikos grupės asmenys yra vyresni nei 65 metų, sergantys lėtinėmis ligomis ir nėščiosios. Pagal naująją tvarką koronavirusu sergantis ir rizikos grupei priklausantis pacientas, atsiradus naujų simptomų arba pablogėjus sveikatos būklei, nedelsiant turi kreiptis į savo šeimos gydytoją arba pirminės ambulatorinės asmens sveikatos priežiūros paslaugas teikiantį vidaus ligų gydytoją arba vaikų ligų gydytoją, o mobili komanda pas pacientus turėtų vykti paciento kreipimosi dieną. Atėjęs šeimos gydytojas įvertina poreikį, ar jis gali būti gydomas ambulatoriškai, ar reikia stacionarinio gydymo ir tokiu atveju į paslaugos teikiamos. Komanda dirba nuo 8 valandų ryto iki 8 valandų vakaro, gali būti kviečiama. Jeigu pacientui pablogėja sveikata mobiliosios komandos nedarbo metu, tokiu atveju turi kviestis greitai medicinos pagalbą. Tikimasi, kad dirbant ir į atitinkamus iškvietimus reaguojant mobilioms komandoms, bus nuimta dalis krūvių nuo greitosios medicinos pagalbos, taip pat ir ligoninės, o ir pati pagalba pacientams bus efektyvesnė. Tikslas yra sumažinti krūvį ligoniniai, bei užtikrinti asmens sveikatos priežiūrą besigydantiems namuose bei socialinėje įstaigoje, kad neliktų tie pacientai negavę paslaugų. Šiandien minima Lietuvos kariuomenės diena. Karantinui pakoregavus gyvenimą, 102-osios kariuomenės metinės kitokios neįprastai. Gimtadienis paminėtas Vytenio batalione. Iškilmingoje rikiuotėje apdovanoti bataliono metų geriausieji.
Lietuvos kariuomenės pradžia laikoma 1918 m. lapkričio 23-oji, kai tuomečio ministro pirmininko Augustino Valdemaro įsakymu buvo pradėtos formuoti šalies karinės pajėgos. Ši diena svarbi ne tik kariams, bet ir kiekvienam iš mūsų, kai galime padėkoti už Lietuvos nepriklausomybę kovojusiems savanoriams, partizanams, sausio 13-osios gynėjams. 102-jų kariuomenės metinių minėjime Vytenio batalione skambant tautiškai giesmei pirmą kartą buvo iškelta Lietuvos istorinė vėliava, primenanti garbingą šalies istoriją. Nuo šiol vienas seniausių valstybės atributų bus keliamas kiekvienos svarbios šventės proga. Minute pagerbti nepriklausomybės kovose žuvę kariai, ant jų kapų Marijampolės senosiuose kapinėse padėtos gėlės. Mes stipriai tampame, kuomet mes turime vargo, kuomet mes turime pereiti per save ir kariuomenė šitus dalykus iš tiesų ir padovanoja, kad mes truputėlį pavargtumėm ir pratybose, ir alkani, ir sušalę, ir galbūt netgi vieniši kitą kartą, bet tai padaro mus stipresniais. Tai labai nuoširdžiai linkiu, kad visi išbandymai būtų priimti kaip gyvenimo iššūkiai ir kad tuos gyvenimo iššūkius Dievas mumyse brandintų, tai kviečiu šią maldą pradėkime kryžiaus ženklu. Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Viešpatie palaimink čia esančius karius ir visą Lietuvos kariuomenę. Tebūna jie tvirti savo apsisprendimuose, garbingi savo gyvenimais. Viešpatie suteik jiems sveikatą tiek kūne, tiek sieloje ir ves teisingais gyvenimo keliais. Mes gyveni viešpatauji per amžius. Amen. Ir aš jūs laiminu. Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Vytenio batalione jau daug metų gyvuoja graži tradicija išrinkti metų karininką ir seržantą. Šiais metais geriausių bataliono karininkų paskelbtas vyriausiasis leitenantas Linas Čekanavičius. Jis apdovanotas karininko kartu. Geriausių bataliono seržantų išrinktas Rolandas Šalčiūnas. Jam bataliono vadas įteikė seržanto peilį. Mes kiekvienas iš čia stovinčių dedam savo tą indėlį į šiandieninę kariuomenės istoriją. Jūs kiekvienas. Ir nebūtina kasdieną atlikti žygdarbius, kad tą indėlį įdėt. Užtenka kiekvieną dieną puikiai atlikti savo pareigą ir mes kursim tą istoriją. Lauko paslaugų kuopa, atlikdama lauko paslaugas, transportavimo ir tiekimo kuopa, atlikdama transportavimo užduotis. Visas šitas dalykas susideda ir daro istoriją. Grupė karių už pavyzdingą tarnybą, profesionalumą ir sumanų užduočių atlikimą buvo įteikti logistikos valdybos ir Vytenio bataliono vadų apdovanojimai. Štai tiek informacijos parengėme šiandien. Dėkoju, kad žiūrite. Linkiu visiems geros darbo savaitės. Būkite sveiki.